Žemės ūkio pulsas. Projektą Žemės ūkio pulsas remia Europos Žemės ūkio fondas kaimo plėtrai. Europa investuoja į kaimo vietoves ir Lietuvos Respublikos Žemės ūkio ministerija. Sveiki žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Aistė Čiučiurkaitė ir šiandien kalbėsime apie tai, kaip veiks Žemės ūkio rizikos fondai. Tai yra visiškai naujas instrumentas, kurio pagrindinis tikslas, jeigu teisingai suprantu, sudaryti sąlygas ir alternatyvas užsiimantiems žemės ūkio veikla, jeigu, pavyzdžiui, jų pajamos dėl tam tikrų priežasčių, dėl kokių išsiaiškinsim vėliau, yra sumažėjusios. Ir irgi tas sumažėjimas turi būti tam tikras, kad būtų galima pasiimti iš fondo lėšas arba paramą gauti. Irgi apie tai pakalbėsime išdiskutuosime. Ir tai yra savarankiška iniciatyva. Ūkininkai galėtų ją naudotis patys, investuodami į fondus, padėdami ten pinigus arba juos kažkur investuodami. Taigi apie tai kalbame su studijoje esančiais Virginija Žostautinė, Žemės ūkio ministerijos strateginių pokyčių valdymo grupės vadovės. Sveiki. Ir Ignu Jankausku, Lietuvos grūdų augintojų administracijos vadovų. Sveiki. Ir taip pat telefonu turime Egidijų Žaltauską, Lietuvos centrinės kredito unijos valdybos narį. Labą dieną. Labą dieną. Aha, supipsėjo, bet jūs čia girdit gerai mūsų, ne? Taip. Gerai. Virginija, pradėkim nuo jūsų, tai apie tas funkcijas ir tikslą tokių rizikos fondų žemės ūkiui. Tikslas ir būtent rizikos valdymo fondų tai yra įkurti arba sudaryti sąlygas teisinės prielaidas ir finansinę paramą naujam rizikos valdymo instrumentui, kuris pas mus dar nebuvo, mes turim draudimo priemonę, o rizikos valdymo priemonė būtų priemonė paremta daugiau tokia savišalpa bendradarbiavimo forma, kurią būtent steigiant fondą, taip vadinama, ir kartu prisidedant savo lėšomis, kad būtų galima pasinaudoti ir valstybės parama įvykus tam tikrom situacijom tiek susijusiom su meteorologinė, tiek ir su pajamų netiekimu, ko anksčiau, būtent naudojantis draudimo, ta parama nebuvo galima. Lėšos, kurios turėtų būti tokiuose fonduose, jos bus tik ūkininkų ar ir kitų? Iš kitur gautos. Lėšos šiuose fonduose, aišku, pirmiausia, tai turi būti pačių ūkininkų iniciatyva ir susitarimas, kad lėšos būtų dedamos ir ūkininkų, žemės ūkio veiklos subjektų, taip galima sakyti. Ir tačiau, aišku, yra galimybė, ir įstatyme yra tvirtinta, kad lėšas gali ir kiti, tiek fiziniai, tiek juridiniai asmenys, tiek skolintos gali būti lėšos, bet pirmiem trim metam administravimui yra numatyta, kad skirs ir valstybė. Kaip parama 70% administravimo lėšų, būtent fondų steigimui. Tai čia iš kaimo plėtros. Taip, iš kaimo plėtros programos. Egidijau, pereikim prie jūsų. Įdomu, kaip veiks tokio tipo rizikos fondas. Tai yra, kaip, nuo ko aš turiu pradėti, kiek pinigų įdėti, kiek žmonių turiu arba ūkio subjektų greičiausiai, taip reikėtų sakyti, dalyvauti. Čia ko gero žemės ūkiai tai yra naujiena, kredito unijos sistemoje tai jau seniai yra įkurtas toksai fondas, yra stabilizacijos fondas ir iš tikrųjų jisai jau yra kelis kartus panaudotas ir šio fondo dėka yra išgelbėta ne viena kredito unija nuo bankroto ar nuo finansinių sunkumų, kurios patiria ir kurios toliau sėkmingai veikia. Be šio fondo kredito unijos sunkiai šiuo metu įsivaizduoja savo tvarią veiklą ir iš tikrųjų būtų tikrai įdomus projektas žemės ūkyje pritaikyti tą modelį. O kodėl sunkiai įsivaizduoja? Todėl, kad tai yra tiesiog užtikrina, tai yra instrumentas, su kuriuo galima užtikrinti stabilią veiklą. Tai yra, jeigu vienam iš fondo dalyvių susiduria su kažkokiom tai problemom, ar tiek išoriniam, ar vidiniam,
Tai tiesiog jis turi garantą, kad gali pasinaudoti šio fondo, išspręsti trumpalaikės problemas ir toliau sėkmingai dirbti. Gerai, Ignai, jūsų atstovaujami ūkininkai greičiausiai būtų tie, kurie pasinaudotų tokiais rizikos fondais, galimybę juos steigti. Bet pakalbėkim šiek tiek apie aktualijas, kadangi štai karantinas, įvairios situacijos, kai ir neapmokamos paslaugos, neapmokama už prekes buvo ir taip pat vasara tokia, nei šiokia, nei tokia, kaip ir kiekvienais metais galima tikėtis įvairių orų, kaip grūdinės kultūros reaguoja į šios vasaros orus ir kaip ūkininkai į pandemiją. Taip, tai paskutiniai keletas metų jau iš tikrųjų yra tokie itin permainingi ir tų iššūkių susijusių su gamta tikrai nestinga. Tai mes kaip juokaujam, kada buvo 18 potviniai, tai sakom, potvinis baigėsi visiška sausra, 2 metus turėjom absoliučią sausrą, nuostoliai atskiruosi ūkiuose siekia iki 50% negautų pajamų, toks vidurkis apie 20-30% siekia, tikrai labai daug derlių neprikulta. Šiais metais vėl naujas juokas, jau ketinom eiti sausros padarinių vertint, bet prisnigo, teko slidžių ieškot. Tai ir tas padarė irgi iš pradžių tokį psichologinį nuostolį labiausiai, nes vaizdas tikrai atrodė baisus, sniego daugybė. Na, o vėliau jau čia tokia naujausia naujiena, tai išgulimai. Užpuolė didžiulį vėjį, gausios liūtys labai intensyvios, škvalas ir pridarė vėlgi nuostolių, dar juos sudėtingai vertint, matysim, kaip derliaus nuėmimas bus, bet rizikos veiksnys toks atsirado labai didelis. Išgulė didžiuliai plotai javų ir vėlgi kol kas neaišku, kaip tai baigsis, bet dabartiniai drėgni orai neprisideda prie situacijos sušvelninimo. Na ir mes turėjom ir grūdų augintojų asociacijoje diskusiją, kad mes jau klimato kaitos turbūt nebesustabdysim. Jinai galbūt veikia ne tik tais dėl žmonių daromos kažkokios veiklos, bet turbūt ir natūralūs gamtos procesai vyksta. Ir mes jos tikrai nesustabdysim, kažkiek gal čia piršvelnint galim ateities kartom, bet šiandieną jau turim faktą tokį, kokį turim ir investavimas į prisitaikymo priemonės yra neišvengiamas. Virginija, tokiais atvejais, štai priežasčių pasinaudoti fondais, pasinaudoti rizikos valdymų yra tikrai nemažai. Kiekvienais metais vis staigmena kokia nors ištinka. Ar galėtų tokiais atvejais, kaip išvardino Ignas, pasinaudoti ūkininkai? Taip jau, kaip aš ir minėjau, praktiškai kiekvienas atvejais įtakojęs pajamų kritimą ir galėtų būti priežastis naudotis fondo ir būtent fondui naudotis kaimo plėtros paramos galimybėm. Ir kaip kada galima pasinaudoti tom parama, nes turėtų būti lyg ir 30% kritimas arba didesnis? Taip, reglamente yra nuostata, kad kaip ir visom kitom turbūt paramom susijusiom su pajamų netekimo, kad yra ta 30% pajamų netekimas kiekvieno ūkio, konkretaus ūkio. Ir tokiu atveju jau įsijungtų galimybę kreiptis paramos. Mhm. Tokiu būdu. Ir kalbant apie Žemės ūkio rūmų pirmininko pasisakymą, Arūnas Svitojus sakė, kad kritikuotų tokią fondo idėją, pasakė, jais mokės pasinaudoti nedaugelis. Ar jūs numatėte tokią riziką, kad fondai gali būti dar viena priemonė, kuri egzistuoja, bet yra sunkiai suprantama. Taip, ir mes tikrai ne kartą ir aš asmeniškai gerbiamam Arūnui skambinau, nes tikrai matom, kad poreikiai išdiskutuoti, pasirengti, nes įstatymas yra tik pirmas laiptelis tolimesniem visiem veiksmam. Tai įstatymė įtvirtinamos pagrindinės sąlygos, o vėliau reikalinga kaimo plėtros programos pakeitimas, taisyklių, kur tikrai dalyvauja visi socialiniai partneriai ir mes esam visada pasirengę diskutuoti, išdiskutuoti geriausias sąlygas tam, kad tikrai nebūtų tai
kad tik kažkas gali pasinaudoti. Kad galimybė pasinaudoti tikrai būtų visiems, plačiai galimybė pasinaudoti ir kiekvieno atspindėtų tiek smulkaus, tiek stambaus ūkio, tiek grūdininkų, tiek gyvulininkų. Tai manau, kad tiesiog, aišku, rūmų pirmininką irgi suprantu, galbūt tokia savisauga, kad naujas dalykas, žmonės daug kas nežino, bet tikrai galėčiau patikinti, kad darysim viską ir taip komunikuosim, kad kuo galima platesnis žemdirbių ratas. Nebus taip, kad tik stambieji pasinaudos, Tikrai tikėkim, liks. Kad taip nebus, bent jau mūsų pastangos tikrai bus dedamos. Ignai, jūs kėlėt iš kart ranką, kai tik uždaviau klausimą. Tai negaliu nesureaguoti, iš tikrųjų kartais gerbiamo Rūno Svitojaus pasisakymai jau patys iš savęs kelia didelę riziką žemės ūkiui ir kaip rizikos veiksnį galima įvertinti, nuo kurio draudimo poliso nėra. Bet jeigu taip rimčiau diskutuojant, tai mes kaip tik matom galimybę ir patiems smulkiausiems žymiai didesnė galimybę pasinaudoti to fondo teikiamą naudą. Nes pagalvokim, kaip atrodo ūkininko laukai, kurios, kaip pavyzdys, turi 50 hektarų, tai jie greičiausiai bus kokie 2 arba 3 laukai. Gana netoli vienas kito dažniausiai būna, nes tai būna kokia paveldėta žemė. Važiuodami kokiu nors magistraliniu keliu gali matyti autokį. Ir visi tie laukeliai matosi, ir tas ūkininkas gan koncentruotai ūkininkauja ir ateina škvalas. Tai kad nuguldys visus tuos 50 hektarų tikimybė yra labai didelė, palyginant su tikimybė, kad ūkininkas turi 300 hektarų. Jos klipai greičiausiai išsidėlioja, yra kokia, 8 km spindulio šiais laikais, nėra tai didelis atstumas. Ir tikimybė, kad juos visus išguldys, yra ypatingai nedidelė. Ir tas pajamų praradimo tikimybė yra žymiai mažesnė, stambesniam ūkiui. Ir tas yra argumentas, kontrargumentas prieš fondą, kad va nesugebės pasinaudoti, tai šiandien žmogaus, ar iš stambaus ūkio, ar iš mažo žmogaus, kuris pasakytų, kaip tas fondas veiks, kaip mes čia darysim, ir visi jo paklausytų, nes jis tikrai pasakytų taip, kaip tai bus, nėra greičiausiai. Ir mum tą žmogų reikės burti komandą, patiem galvoti, patiem dar suprasti, tai ar visi yra toj pačioj startinėj pozicijoj. Virginija, jūs tinkat, kad nėra tokių žmonių, taip, kurie galėtų? Taip, nėra tokių žmonių ir būtent dabar, ką jau aš ir prieš tai minėjau, dabar yra tik tai, sakykime, parengiamieji darbai, kada yra studijuojama kaip kitose šalyse, kur irgi praktikos yra labai nedaug, arba jinai yra orientuota į vieną sektorių, kaip Prancūzija yra. Tai tiesiog, tai yra naujas instrumentas visiems, naujas instrumentas ir reglamentas, reglamentė tą nuostatą neperseniausiai atsirado. Ir būtent dabar ypatingai mums visiems reikalinga tas susikalbėjimas, išsidiskutavimas ir ėjimas toliau, tai tikrai už tą neveltų ir būtent ir tiek reglamentas, tiek ir įstatymė yra tvirtinta, kad turi kaip privalomą sąlygą būti, turėti fondas administratorių. Tai jūs šiek tiek užsiminėt apie administratorių netrukus. Pakalbėsim, jūs šiek tiek užsiminėt apie užsienio pavyzdį ir Prancūziją paminėjot. Prancūzijoje buvo tokia situacija, kad ten buvo daug smulkių rizikos fondų, kaip ir planuojama pas mus, jeigu teisingai suprantu, bet paskui sumanė jie sujungti į didesnį. Tai ar ne klaida daryti tą pačią klaidą, kurią padarė Prancūzai? Ignai. Tai iš karto galim pasakyti, kad tas kelias yra pakankamai teisingas, nors jis ilgoji laikotarp atrodo, ką mes čia taip darėm, tų smulgių prisikūrėm, čia praleidom pinigų krūvas, bet iš tikrųjų taip nėra, lygiai ką mes sakėm ir su kooperacija, reikia nebijoti tų smulkių vienetų, nes tarp mažesnės grupės yra, taip jau nusistovėję, kad galima sukurti didesnį pasitikėjimą negu tarp labai didelės grupės, kur susirenka žmonių, kurių tu niekad gyvenime nesi nematęs. O čia kalba eina apie didelius pinigus ir rizikos valdymą. Tai yra apie kalba eina apie priemonę, kuri bus panaudota tuo atveju, kada man grės išnykimas. Ir tam, kad aš neišnyčiau, būtų panaudotas fondas, aš turiu pasitikėti su tai žmonėm, kurie su manim dalyvauja. Tai tas nedideliam rate padaryti yra žymiai lengviau. Na, vėliau, kada fondai kūrėsi, sustiprėja, visi supranta, kaip čia vyksta, tada atsiranda jungimas, didėjimas ir tai yra pakankamai natūralus procesas. Su kooperacija Lietuvoje irgi panašiai vyksta. Yra kooperatyvo, jau jie patys viduj savy stambėja, bet jau yra įkurtas Lagrenas,
kuris turėtų ateityje apjungti tos kooperatyvus, jie po truputį bręsta prie to, na ir ateityje mes turėsim kažkokį vieną ar keletą labai stambių Lietuvos lygmenių kooperatyvų. Tai nereikia to bijot, natūralus procesas ir aš manau, kad ir mes tą pačią logiką vadovautumėmės, jeigu kurtume tą fondą, greičiausiai ir bandysim diskusijas bent jau daryti, tai turbūt, kad taip ir bus. Ir čia Egidijaus galim paklausti. Gal tiesiog ir aš irgi galėčiau vis tiek dar papildyti, Rigna. Mes jau, mūsų pirma idėja, ir kadangi tai jau tikrai idėja, tas sklando jau tris ar kiek čia metų, tai būtent irgi ir buvo, ką jūs ir sakot, kad galbūt tikslinga steigti vieną ar du didelius sektorinių principų, bet vis dėlto vėliau pasekoje diskusijų ir tos analizės ir vis dėlto, ką Rigna sakė, to augimo prasme buvo prieita prie to, kad pradėkim po truputį. Galbūt duos tikrai didesnę pridėtinę vertę tiek žmonėm, tiek valstybei, negu tokie vienas didelis ir vėliau matom, kad ten nieko nėra. Mhm, leisti užaukti, žodžiu. Egidijau, iš jūsų pusės, čia irgi svarbus dalykas, štai Ignas pakomentavo, sako, smulkieji gali sukurti didesnį pasitikėjimą jais, lyginant su didžiaisiais, jie turi tokį šansą. Ar jūs pritarėt? Taip, iš dalies tai yra tiesa, nes pačio fondo iššūkiai, kurie laukia, tai yra pagrindinis dalykas, tai yra kontrolė ir administravimas. Tai yra ten turbūt šiuo atveju, kai bus, jeigu bus įstatymas toks, tai ko gero bus, jame yra numatyta, kad turi būti vidaus tvarkos, būtent jo panaudojimo, tvarkymo ir panašiai. Tai tas pasitikėjimas realiai didesniai grupiai jau turėtų atsirasti priežiūros kažkoks tai, na, institutas ar kažkokia tai forma, kuris įgautų pasitikėjimą ir tiesiog prižiūrėtų visus, administruotų tos fondo dalyvius, sakykime, vertintų jų finansinę būklę, jų reputaciją kas metus ir įvykus įvykiui, sakykime, jau tada objektyviai ir skaidriai panaudotų tos pinigus. Kas galėtų tai daryti? Na, kas galėtų tai daryti, sunku dabar pasakyti. Mes konkrečiai kredito unijos sistemai, tai stabilizacijos fondas, jisai užima ir priežiūros tam tikrą funkciją ir kontrolę, ir taip užtikrinama yra kaip ir kryžminės garantijos. Visi deda į fondą pinigus, tačiau ir prižiūri vieni kitus, kad tie pinigai būtų, sakykime, jų nereikėtų panaudoti. Tiesiog net dėl to fondas yra kūriamas, kad juos reikėtų panaudoti, bet kad jų kiek galima mažiau reikėtų panaudoti ir užtikrinti visų fondo dalyvių ekonominę veiklą tolimesnę. Todėl čia labai svarbus momentas yra, kai yra susirenka penki ir į kurią savišalpos, galima taip vadinti bankelį ar ne, savišalpos kažkokį tai kapšą pinigų, sudeda jį. Ir, sakykime, pas vieną įvyko įvykis, galbūt sudegė kombainas ar sakykime, kažkokios tai gamtinės, stichinės nelaimės. Tai labai paprasta, tada jie trysia ar penkiesia susėda, tikrai įsivertina, kad tai yra žala ir tai reikalinga panaudoti tuos pinigus, jie jos panaudoja. Bet jeigu daug dalyvių, tai natūralu, kad jie vieni kitų nepažįsta ir čia jau tada tikrai reikalingas tas kažkas tai, kas, kuo visi galėtų pasitikėti. Tai galėtų būti unijos iš jūsų pusės, ar ne? Taip, manau, kad taip galėtų. Ignai, įdomus dalykas. Yra tekę girdėti atveju iš ties, kai atsitinka kažkokia nelaimė vienam iš ūkininkų, tai kiti jungiasi, padeda, galbūt kažkokios tiekimo įmonės irgi padeda ir atideda apmokėjimus ir panašiai, ar ne? Tai daro taip ūkininkai, tiesa, jie ir dabar vieni kitiem padeda, jeigu yra reikalas. Taip, iš tiesų, ūkininkai yra ne tik neatsiejama gamtos dalis, bet ir neatsiejami vienas nuo kito. Ir yra labai daug tokių pavyzdžių, kada ūkininkui, pavyzdžiui, pražuvo šienainis. Numirko, pražuvo, užliejo liūtis. Tai aplinkiniai ūkininkai tiesiog suvežė iš savo, kas kiek turėjo, po kelis rulonus ir davė tam ūkininkui. Arba sudegė tvartas, nedraustas. Vėl atsistatyti, ateina žiema, reikia karvių suvaryti. Nu ir vėl ūkininkai prisidėjo, kas statybom, kas finansiškai, na tikrai tas vyksta kiekvieną kartą. Arba jeigu mato, irgi žinau, Jonavoj buvęs atvejis, žūsta derlius laukuose. Tai ūkininkai
su savo kombainais nusikūlė ar kas metė savo laukus, atvažiavo ir tam ūkininkui apdaurojo nuimė derlių. Tai tų pavyzdžių yra tikrai labai daug. Ūkininkai, kada reikia, jie tikrai susivienyje ir gelbėja vienas kitam. Virginija, tai tokiu atveju galėtų rizikos fondai čia išties pagalbos ranką taip išeina, ar ne? Nereikėtų galbūt važiuoti ir padėti, o būtų galima pasinaudoti finansinę priemonę. Taip, jeigu tai būtų aprašyta taisyklėse, tik aš vis tiek norėčiau pasikartoti, kad pagal mūsų dabar projektuojam, ar kitaip sakant, pagal reglamento nuostatas, jeigu jau tai būtų kreipiamasi viešosios paramos, tai pajamos turėtų būti atitinkamai sumažėjusios. Bet juk nebūtina yra kreiptis, taip, bet užtenka taip, to, kas jeigu, jeigu bus bendras susitarimas ir tikrai, kas liečia pačių pinigus, tai tikrai čia jau valstybė neturi nei teisės, sakykime, kažkokio reikalo į tai kištis. Na taip, ir ta, mes ką ir nuo pat pradžių diskusijų, ką norėjom pabrėžti, kad ta takoskyra tarp viešųjų finansų ir jau nuo savų fondo lėšų būtų pakankamai aiškia, nes tas fondas tikrai negali apimti vien tik tais to reglamentinių nuostatų. Nes tiesiog užsisuksim biurokratiniam rate, turėsim fondą, bet matysim pinigus, bet negalim prie jų prieiti. Tai mes visada ir grūdų augintojų asociacijoje vadovavomės tokia filosofija, kad tas lankstumas jisai turi būti užtikrintas, na ir aišku, atitinkant tam tikrus, jau jeigu naudojasi viešaisiais finansais, tų finansų naudojimo tvarkas, bet turim išlaikyti tuo pačiu maksimalų lankstumą. Bet dar vieną riziką tokią mes išmatom su tais fondais, kad viena iš priežasčių, kada pradėjo Europos komisija diskutuoti apie tuos fondus, kaip jie čia atsirado, tai ta, kad Europos komisija sako, kad turi nebebūti viešaisiais finansais gelbėjama žemės ūkio verslas, kad tada atsitinka tos nelaimės, tada kreipiamės ten paramos, kompensacijų. Tai galutinis tikslas iš valdžios pozicijų greičiausiai ir yra tas, kad ateityje atsisakyti visiškai tų kažkokių paramų iš biudžeto, kada atsitinka vat, kažkokie tai niuansai. Bet mes norim dar kartą paprašyti ir priminti ir perspėti kartu tam pačiam sakinį, kad fondai dar neveikia ir artimiausių metų neveiks ir greičiausiai 5 metus dar jie nebus pasiruošę, kad ir pradėtų dabar jau kurtis po truputį šitiem gelbėjimam tokio masto, kokio būna nuostoliai. Ir kad tas žemės ūkio sektorius, kuriame dirbti yra tikrai pakankamai sudėtinga, nebūtų paliktas toks kaip ir likimo valiai su sakiniu, kad va žiūrėkit, turėti rizikos fondus, kurkitės ir valdykite riziką patys. Virginija, ar išties užduotis yra tokia, kad po kažkiek laiko, nežinau, kiek metų čia reikėtų duoti, bet tikslas yra toks, kad atsisakyti valstybės paramos ir kad ūkininkai vieni kitus patys gelbėtų. Turbūt negalėčiau pasakyti nei termino, nei tokio labai tikslo. Aišku, sakykime, tolimoje perspektyvoje, kada iš tikrųjų turėsim veikiančius, stabiliai veikiančius, sukaupusius tam tikrą turtą, galbūt. Aš šiandien tikrai negaliu teikti, kad toks tikslas tikrai yra keliamas. Tikslas yra keliamas, kad pradėti ir patiem ūkininkam kaupti, kurtis, burti, pasitikėti ir pradėti patiem daugiau įtakoti rizikų valdymą. Egidijau, jūs kalbėjote apie pabaigai, čia jau visai, apie priežiūrą tokių fondų. Priežiūra nebūna nemokama. Jeigu jie yra iš šalies ypač, ar galima nustatyti, kiek kainuotų administravimas, priežiūra ir panašios paslaugos? Na, iš tikrųjų sunku pasakyti, ar galbūt reikalinga ta priežiūra. Jeigu, kaip ir minėjau, jeigu tai yra mažas fondas, mažai dalyvių, tai natūralu, jie patys gali susitarti. Ir jeigu į tą fondą susirenka žmonės, kurie pasitiki vieni kitais, tai ko gero priežiūros geresnės ir nėra, jeigu pasitiki vieni kitais ir gerbia vieni kitus. Čia daugiau, sakykime, kiek kainuoja, sunku pasakyti. Jeigu bus samdoma įmonė kažkokia, tai natūralu, tai bus kaštai yra dideli. Mes kaip sprendžiam patys, tai tiesiog iš savo resursų yra įkurta priežiūros tarnyba, sakykime, kuri atlieka ir kitas funkcijas. Ir tiesiog tas fondas administruojamas. Yra valdyba, yra stebėtojų taryba, kuri priima sprendimus ir sprendžia, kaip tą fondą panaudoti arba kokius tai. Visi fondo dalyviai susirenka kiekvienais metais ir sprendžia klausimą, ar jį reikėtų padidinti įnašus, ar sumažinti įnašus,
Aišku, geriausia fondą kaupti niekada nėra per vėlų. Kuo greičiau pradedamas kaupti, tuo jisai daugiau yra sukaupiamas. O beje, kas būtų, jeigu fondo veiklas taiga nustotų? Tiesiog atsirastų rizika, kad dėl įvairiausių faktorių, tiek išorinių, tiek vidinių, pati įmonė susidurtų su tam tikrais finansiniais sunkumais. Ir jeigu reikėtų greitų injekcijų ir pagalbos, tai tiesiog užtruktų laiko, kol gautų paramą iš kitur, ar ne, tai banko paskola, ar ten dar panašiai likvidumui, pavyzdžiui, suvaldyti, tai tiesiog fondas veikia labai efektyviai ir labai greitai. Yra aiškus kriterijai, kad kada tu kokiais atvejais gali jo pasinaudoti ir tai gali vykti labai greitai. Tiesiog tai yra tiesiog klausimas dienos ar dviejų, kad užtikrinti įmonės mokumą ir gali pasinaudoti. Nes kitu atveju, tai žinot, yra labai ilgi procesai, sakykime, gauti pinigų įmonėje ar ūkininkui ar kredito unijai, atstatyti, sakykime, kokios tai piniginius rautus. Dėkui Jums. Čia Egidijus Žaltauskas, Lietuvos centrinės kredito unijos valdybos narys, kalbėjo su mumis telefonu, o studijoje svečiavosi Virginija Žostautienė, Žemės ūkio ministerijos strateginių pokyčių valdymo grupės vadovė. Ačiū Jums, kad atvykot. Ačiū Jums. Ir Ignas Jankauskas, Lietuvos grūdų augintojų administracijos vadovas. Dėkui Jums. Ačiū. Žemės ūkio pulsas. Projektą Žemės ūkio pulsas remia Europos Žemės ūkio fondas kaimo plėtrai. Europa investuoja į kaimo vietoves ir Lietuvos Respublikos Žemės ūkio ministerija.